Nors Kremlius dėl problemų Ukrainoje vengia skelbti atvirą mobilizaciją, jis aktyviai vykdo slaptą mobilizaciją. Neseniai valstybės dūma pakėlė maksimalų asmenų, kurie gali pasirašyti tarnybos kariuomenėje kontraktą amžių nuo 40 iki 50 metų. Taip pat artimiausio metu planuojama sumažinti minimalų kontraktą pasirašančiųjų amžių iki 18 metų, tai yra iš karto pabaigus mokyklą. Taip pat planuojama leisti siūsti pasirašiusius kontraktą be jokių mokymų tiesiai į frontą. Be to, Liepos pradžioje Rusijos vyriausybė perdavė į Valstybės dūmą įstatymo projektą, pagal kurį šalies įmonės bus įpareigotos vykdyti karinės ir specialiųjų tarnybų užsakymus. Jo priėmimas motyvuojamas tuo, kad, cituojame, specialiosios operacijos Luhansko, Donecko liaudės respublikose ir Ukrainoje sąlygomis išaugo poreikis remontuoti karinę techniką, tiekti įvairias prekes ir paslaugas, citatos pabaiga. Rusijos įmonės nepriklausomai nuo jų juridinio statuso, tiek valstybinės, tiek privačios, privalės vykdyti kariuomenės ir kitų tarnybų užsakymus. Užsakovas taip pat turės galimybės maksimaliai lankščiai keisti užsakymo terminus, kiekius ir kitus parametrus. Be to atsiras galimybė tokių įmonių darbuotojus įpareigoti dirbti viršvalandžius, įskaitant naktimis ir savaitgaliais. Taigi kalbama iš esmės apie privartinį darbą ir kitus mobilizacinės ekonomikos aspektus.